give it to them. And I just said, Сия Ирчине. Gražinamas kamuolys bus iš už aikštelės ribų, dar 14 sekundžių ribos. Ir čia atrodo suspėja į gynybą Dagolė Bukkevičiūtė. Sėkmingas. Norima ten įvesti kamuolį Matiukaitį. Čia pati Bendrys labai laiku įkerta po krepčiu, gauna kokybišką perdavimą, kuris duodavo po 6 vidutiniškai. O dabar ir taškų grafą pildo. Latvijos priekyje. Irgi nori žaisti greitai, įsivėlo. Čia yra tokį chaosinį žaidimą. O čia Bendrys. Georgieva įima kamuolį gynyboje. Dar kartelį Bendrys ir dar kartelį du taškai. Čia jau Latvijos komanda nori minutės. Čia klaida Bendrys. Pausto nebuvo įvestas. Bendrys vagė kamuolį. Pati nusprendžia užbaigti ataką metimu iš vidutinio nuotolio. Reikės spręsti. Sudėtingas flauteris. Atkomulį kesinti Michalką. Periminėja vieną po kito kamuolius ir išverčia taškus iš pokrepšio. Bendrys netaiklus metimas. Vėl Michalką toliau renkasi naudingumo balus. Bendrys labai sudėtingas metimas, bet pasiėmė dar vieną kamuolį Rimkevičiūtė, dar kartelį netaikliai. Ir jau ketvirtasis atkovotas kamuolys šioje atakoje ir Bendrys tos įmesti dviejų baudos metimų. Tada juniorės net pereiti į puolimo zoną, visi kamuoliai ten iš jų atimė. Kyla nuo suolo. Matiukaitei ten įvestas kamuolys po krepšiu. Ir Kidenas visiškai po krepšio. Čia klaidos ir toliau, kaip iš gausybės rago. O gailėja ten Bendrys kamuolio komando draugiai, nusprendžia žaisti pati. Pasiteisina. Čia dar ir bloką Bendrys išrašo. Aštrus reidas, taškų nėra, bet Bendrys. O kamuolį puolime ir pakartoja. Georgieva. Silpnoje pusė ten Bendrys. 3 taškai. Dar viena klaida. Ir dar vienas pykšt plokšt, bet netaikliai. Bendrys. Georgieva. Michalko. 3 taškai. Bendrys ima dar vieną kamuolį gynyboje. Berenytė iš vidutinio nuotolio, ten paskutinė sekundė. Netaikliai. Bet situacija taiso. Lengvas flirtas su dvigubu dubliu gavosi čia. 17 taškų ir jau 8 atkovoti kamuoliai, dabar jau prideda ir 18. Taip kad beveik visi statistikos komponentai šiandien viršyti. Ir dar į laikrodį Dangolė Pupkevičiūtė, bet atrodo atakos jau šiaulietės neberengs, taigi